Bonjour. Sveiki. Šiuo metu esame priešais Liono miestą ant Fourvière kalvos. Už mano nugaros galite matyti ne tik Liono miestą, bet ir kunigo Paul Couturier tiltą. Esu laimingas galėdamas kalbėti apie tai, kas dabar vyksta bažnyčioje, apie krikščionių vienybę taip brangią tėvui Paul Couturier, ekumenizmo pranašui. Šiuo metu bažnyčioje gyvename išskirtinį laikotarpį ir šiame videofilme, kuris trunka tik 6 minutes, popiežius paaiškins, ką mano apie evangelikus sekmininkus. Savo pasisakymę jis ištarė frazę, kurią pasirinkome kaip šio mokymo pavadinimą "Vienybės stebuklas jau prasidėjo". Vienybės stebuklas prasidėjo ir tai yra geroji naujiena. Turiu 5 geras naujienas, 5 kaip 5 rankos pirštai. Lyg leistume Dievui atrasti tarp savęs sunertus 5 rankos pirštus, kad būtų galima palaiminti ir atnešti pasauliui taiką. Be to, jis lyg paralyžiuotas mūsų nesantaikos. Taigi, pirmoji geroji naujiena - tai, kas įvyko 1990 metais. Galiausiai, po 482 metų, liuteronai ir katalikai susitiko ir susitarė. Metodistai bei kiti taip pat pasirašė neteisinimo klausimu. Tai labai gera žinia. Protestas baigėsi. Jūs tai išgirsite videofilme. Iš tikrųjų, 1517 m. spalio 31 d. Martynas Liuteris ant Vitenburgo pilies bažnyčios durų Vokietijoje pakabino savo 95 tezes ir tuo pažymėjo protestantų reformos Europoje pradžią. Katalikai ir protestantai pasidalino, ypač žmogaus nuteisinimo klausimu. Tai yra nuteisinimo Dievo malonės dėka dėl tikėjimo į Kristų, bei dėl gerų darbų vietos išganime. 1999 m. spalio 31 d. po 482 metų praėjus susiskaldymų ir nesusipratimo amžiams, tarp katalikų bažnyčios ir pasaulinės liuteronų federacijos buvo pasirašytas susitarimas, pažyminti svarbų posūkį ekumeniniame dialoge. Antroji geroji naujiena. Šiuo metu vyksta suartėjimas tarp kai kurių evangelikų sekmininkų ir kai kurių katalikų. Prieš tai kai kuriuose kraštuose, kaip pavyzdžiui Lotynų Amerikoje, Brazilijoje, vyko daug nesutarimų. Šiuo metu vyksta reikšmingas suartėjimas, žmonės tampa vis labiau krikščionys. Jie supranta, jog tik vienybėje galima ką nors gero pasaulyje padaryti ar nuveikti. Apytikriai pasaulyje yra 1,3 milijardo katalikų ir 750 milijonų evangelikų sekmininkų. Kenneth Copelandas yra amerikietis pankotistų pamokslininkas. 1967-aisiais jis patiria regėjimą iš Viešpaties, kuris įkviečia skelbti evangeliją visoms tautoms ir drauge su savo žmona Glorija įsteigė evangelinę organizaciją Kenneth Copelando tarnystė, šiandien pasklidusią 5 žemynuose. Paskutiniojo organizacijos vadovų susitikimo Teksase metu 2014 m. sausio 21 d. jis pakviečia evangelikų vyskupą Tony Palmer paskalbėti susirinkimui. Tačiau jis atvyko su netikėta dovana. Popiežiaus Pranciškaus, kuris kreipėsi tiesiogiai į juos video transliacijos metu. Iš tiesų, Tony Palmer yra senas popiežiaus Pranciškaus draugas, su kuriuo jis susipažino jam būnant Buenos Airių arkivyskupu. Tačiau jis nesitikėjo iš naujo užmegzti asmeninius ryšius su popiežiumi po jo išrinkimo. Po kalėdų sėdėjau su sūnumi žiūrėdamas televizorių ir staiga suskambo telefonas. Atsiliepiau. Taip, Tony Palmer klauso. Girdžiu, sveikas, čia popiežius Pranciškus. Galvojau, kad tai vienas iš mano draugų juokauja.
Atsiliepiau, tėve Marijau? Jis atsakė taip. Nubėgau į Ramo darbo kambarį ir sakau, kodėl man skambini? Jis man sako, kada atvyksi į Romą? Atsakau, Romoje būsiu po 2 savaičių, man reikia aplankyti vieną parapiją. Tuomet jis sako, ar galėtume susitikti? Atsakau, galiu 13 dieną. Jis atsako, ne, negaliu, esu užimtas. Neišgalvoju, viskas vyko tikrai taip. Mano žmona Emi buvo už durų ir girdėjo pokalbį. Atsakiau, galiu ir 14 dieną, galiu dar dieną pasilikti Romoje. Jis man sako, einu pasiimti savo kalendorių. Girdėjau, kaip jis padėjo telefoną ant stalo, žingsnių garsą, grįžimą. Jis man sako, vyskupe Toni, 14 diena man tinka, esu laisvas. Kelintą valandą? Atsakiau, tu esi popiežius ir klausi manęs kelintą valandą? Jis taip, kelintą valandą tau tinka. Pagalvojau, 10 valandą būtų gerai, galėčiau išvengti siaubingo Romos transporto judėjimo. Sakau, 10 valandą. Puiku, 10 valandą. Tuomet aš jam sakau, popiežiau Pranciškau, negaliu patikėti, kad tu man skambini. Tiesą sakant, nežinau, kaip reaguoti. Jis man sako, ką nori pasakyti. Aš jam, tu esi visuotinės bažnyčios popiežius, 1,5 milijardo tikinčiųjų, o aš tik paprastas dvasininkas atliekantis savo darbą karalystėje. Jis man sako, Toni, mes esame sandoros bendrininkai, esame broliai. Niekas nepakeis mūsų draugystės. Man tai buvo palaiminimas. Kodėl tai istorinis momentas? Nes 1999 metais Romos katalikų bažnyčia ir liuteronų bažnyčia pasirašė susitarimą baigiantį nesutarimus. Liuteris tikėjo, kad išganymas ateina dėka malonės per tikėjimą. Bet tai dar ne viskas. Katalikų bažnyčia tikėjo, kad išganymas ateina dėka darbų ir prieš tai buvo protestuojama. Taigi, abi bažnyčios sudėjo kartu abu apibrėžimus. Skaitau ištrauką iš Vatikano svetainės. Nuteisinimo pagrindas ir prielaida yra Kristaus įsikūnijimas, mirtis ir prisikėlimas. Todėl nuteisinimas reiškia, kad pats Kristus, kuriame turime dalį per šventąją dvasią, pagal tėvo valią yra mūsų teisumas. Bendrai išpažįstame vien malonę, vien tikėdami Kristaus išganomąjį darbą, o ne dėl kokio nors mūsų nuopelno. Mes esame Dievo priimami ir gauname šventąją dvasią, atnaujinančią mūsų širdis, parengiančią ir pašaukiančią mus geriems darbams. While equipping and calling us to good works. Tai buvo Liuterio protesto pabaiga. Broliai ir seserys, Liuterio protestas jau praeitis. Ar jūsų protestas taip pat praeitis? 1999 metų pasaulinė Liuteronų federacija tai patvirtino. Vėliau, maždaug po 5 metų, pasaulinė metodistų taryba pasirašė tą patį susitarimą. Tačiau iki šios dienos ne viena evangelinė bažnyčia nebuvo pasirašusi šio susitarimo, teigiančio, jog esame išgelbėti tikėjimu per malonę, įskaitant gerus darbus. Tai, manau, yra trūkumas, kurį reikėtų užpildyti. Tai iššūkis jums. Taigi šį vakarą popiežius. Tai istorinis momentas. Turim popiežių, kuris mus laiko broliais ir sesėm, kuris mums kalba kaip su broliais ir sesėm ir mums siunčia žinutę. Žiūrėkime. Dear brothers and sisters, excuse me, Mėly broliai ir seserys, atleiskite, kad kalbu itališkai. I cannot speak in English. But
I will Iš tiesų, kalbėsiu nei itališkai, nei angliškai, Italian, no English, bet širdimi. but heartfully. È una lingua Tai paprastesnė ir tikresnė kalba. più autentica. E questa lingua Ir ši širdies kalba turi išskirtinę gramatiką. è una grammatica speciale. La grammatica Labai paprasta gramatika su 2 taisyklėmis. Mylėk Dievą labiau už viską ir mylėk savo artimą, nes tai tavo brolis ir tavo sesuo. Remiantis šiais 2 principais galime eiti pirmin. io sono qui con Šiuo metu esu su broliu, savo broliu vyskupu Tony Palmer. Tony Palmer. Mes esame seni draugai. E lui Jis man kalbėjo apie jūsų konferenciją, apie jūsų susirinkimą con ir piacere aš su džiaugsmu jūs sveikinu. un saluto Tai džiugus ir ilgesingas pasveikinimas. e nostalgico. Gioioso perché Džiugus, nes džiaugiuosi, kad jūs susirinkote šlovinti Jėzų Kristų, vienintelį viešpatį, melsti tėvą ir priimti dvasią. Tai džiugina, nes matome, kad viešpats dirba visame pasaulyje. è nostalgico perché Ilgesingas, succede nes atrodo, lyg mes būtume skirtingose kvartaluose. Juose yra šeimos, kurios myli viena kitą ir šeimos, kurios nemyli. Yra šeimos, kurios vienijasi ir šeimos, kurios skiriasi. Ir mes esame, jei leisite panaudoti šį žodį, truputį atsiskyrę. Atsiskyrę, nes mūsų atskyrė mūsų nuodėmis, nesusipratimai istorijos bėgyje. nella storia Ilgas bendros nuodėmės kelias. strada di peccato comunitario. Ma chi ha la Kas kaltas? Tutti abbiamo la Mes visi esame kalti. Mes visi esame nusidėjėliai. Vienas viešpats teisus. io ho la nostalgia Ilgiuosi ir viliuosi, kad šis atsiskyrimas baigsis ir mums atneš bendrystę. Ilgiuosi apsikabinimo, apie kurį kalba šventas raštas. quell'abbraccio del quale parla la Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe Kai išbadėję Juozapo broliai važiavo į Egiptą pirkti valgyti, per comprare, per poter mangiare, ma andavano, turėjo pinigų, avevano i soldi, bet jų negalėjo non valgyti. potevano mangiare i soldi. E lì Ir ten jie rado daugiau nei valgį. del pasto Jie rado brolį. al fratello. Tutti noi Visi mes turime pinigų. dei soldi, Mūsų kultūros, mūsų istorijos pinigų, tiek daug kultūrinių, religinių, įvairių tradicijų turtų. tradizioni diverse. Ma dobbiamo Bet mums reikia vienas kitą atrasti kaip brolius. e dobbiamo, Mes turime verkti kartu kaip Juozapas. come ha fatto Giuseppe, quel piano Tai vienijančios ašaros, meilės ašaros. Jums kalbu kaip brolis. e Kalbu paprastai, semplicemente su džiaugsmu ir ilgesiu. Leiskime augti ilgesiui, perché questo nes tai leis mums susitikti, apsikabinti abbracciare ir šlovinti Jėzų Kristų kaip vienintelį istorijos viešpatį.
Vi ringrazio tanto. Esu jums labai dėkingas. Sentirmi. Vi ringrazio tanto. Kad manęs klausėtės. Dėkoju, kad leidote kalbėti širdies kalbą. La lingua del cuore. Ir prašau jūsų malonės. Melskitės už mane. Man labai reikia jūsų maldos. Aš meldžiuosi ir melsiuosi už jūs. Man reikia jūsų maldos. Melskite Viešpatį, kad jis mus visus suvienytų. Melskimės, mes esame broliai. Apsikabinkime dvasiškai ir leiskime Viešpačiui baigti šį darbą, kurį jis pradėjo. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. Tai stebuklas. Vienybės stebuklas jau prasidėjo. Dice questa frase. Garsaus italų rašytoja Manzoni romane paprastas žmogus sako, niekada nemačiau, kad Viešpas nepabaigtų stebuklo, kurį pradėjo. Abbia incominciato un miracolo. Jis pabaigs šį vienybės stebuklą. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità. Vi chiedo Prašau jūsų palaiminimo ir jūs laiminu, kaip brolis broli. Apkabinu. Dėkui. un abbraccio. Grazie. Oh. Thank you. Ačiū tėve. Ačiū tėve. Toni, atsinešk savo telefoną ir ateik čia. Aš noriu, kad tu jam nusiųstum vaizdo žinutę. My dear Brangus ponė, dėkoju iš visos sir, širdies. from the bottom of our hearts. All of these Visi šie vadovai atstovauja 10,000 žmonių, kurie jūs myli, of people that love you, kurie tiki Dievu kartu su jumis. Ir atsakant į jūsų prašymą, mes meldėmės už jūs ir su jumis šventojoje dvasioje. for you and with you, and we did so in the Spirit. Dėkojame, ponė, mes jūs laiminame. Mes priimame jūsų palaiminimą, mums tai yra labai svarbu. Ir mes jūs laiminame iš visos širdies. Mes jūs laiminame visą sielą ir visomis We jėgomis. bless you with all of our might. Dėkojame jums, ponė. Thank you, sir. We thank Ir dėkojame Dievui už jūs, and bei so visi kartu skelbėme. all of us declare together, Būkite palaimintas. blessed, Ir dar kartą visi kartu. Būkite palaimintas. blessed. Amen. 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 Trečioji gera naujiena. Tai įvykiai, kurie šiuo metu vyksta ortodoksų pasaulyje. Konstantinopolio patriarcho Baltramiejaus I kvietimu 2014 m. kovo 5-9 dienomis Istambule susitiko ortodoksų bažnyčių vadovai ir paskelbė, jog 2016 metais per sekmines bus surengtas visų didžiųjų ortodoksų bažnyčių susirinkimas. Tokio susirinkimo nebuvo nuo Nicėjos antrojo susirinkimo 787 metais, prieš atsiskyrimą nuo Romos katalikų bažnyčios. Mūsų broliai ortodoksai iš 14 patriarchatų neturėjo tokio bendro susirinkimo nuo 1227 metų. Ir tai yra gera naujiena, kad ortodoksų pasaulyje pradeda kažkas vykti. Galbūt ortodoksai pradės keliauti iš vieno. Jei iš tiesų ortodoksai susivienys ir jeigu susirinkime, kuris vyks po 2 metų, ši vienybė užsimegs, tai bus nuostabus žingsnis į priekį Kristaus kūno vienybės link. Jeigu ortodoksai tarpusavėje sutartų, būtų lengva susivienyti ir su katalikais. Paskata šiam netidėliotinam poreikiui susirinkti tikriausiai tapo skaudus Ukrainos klausimas. Šventoji dvasia kartais pasinaudoja istoriniais nesutarimais, kad susitaikinimas galėtų įvykti.
Ketvirtoji gera naujiena yra tai, kas pastaruoju metu klostosi tarp katalikų ir anglikonų. Mes esame tikri tuo, ką jums pasakojame. Šimanov bendruomenė yra pakviesta į anglikonišką į Vatikaną, kuris yra Londone, Lambeth rūmuose. Ten yra įsikūrusi mūsų bendruomenės Šimanov brolyje, tarnaujanti mūsų broliams anglikonams ir besidalinanti su jais pagaliau atrastos vienybės troškimu. Oficialus vienos Šimanov bendruomenės brolijos, kurios nariai yra liuteronai, katalikai ir anglikonai, įsikūrimas Kanterberio arkivyskupo, anglikonų bendruomenės primo rezidencijoje yra ekumeninis savo lygių neturintis įvykis. Jau 480 metų po atsiskyrimo tarp katalikų ir anglikonų, nei vienas katalikų bažnyčios narys šioje vietoje negyveno. Man tai lyg įžengti viešpaties džiaugsmą dėl šio projekto mūsų pačių, jo bažnyčios, dėl krikščionių vienybės. Tai kvietimas plačiai atverti širdis ir įžengti į Kristaus džiaugsmą. Kai sužinojau, kad gyvensiu Lambeth rūmuose, buvau apimtas entuziazmo, ypač dėl to, kad galėsiu melstis kitos nei mano bažnyčios širdyje, už tos bažnyčios vienybę ir taipogi už visuotinės bažnyčios vienybę. Manau, jog katalikai ir liuteronai, kurie čia meldžiasi, gyvendami bendruomenėje ne kaip svečiai, o būdami bendruomenės dalimi, yra daug daugiau nei ženklas ar simbolis. Tai išgyventa tikrovė. Vienybę mums suteikia Kristus. Kristuje mes esame viena. Mums nereikia siekti vienybės. Nes ji yra čia, ją reikia gyventi. Alana, Aioni, Oliver ir Ula, ar norite būti ištikimais parodytam pasitikėjimui ir patikėtai atsakomybei? Taip norime padedant Dievui. Ar rūpinsitės tais, kam tarnausite ir su tais, kuriais melsitės? Vieniems tai reiškia nuolankiu būdu pakeisti istorijos tėkmę. Man tai reiškia kažką daugiau asmeniško. Atsirasti tuo metu koplyčios viduryje, arti šių 4 Šimanov bendruomenės narių, su kuriais aš susipažinau, kurie yra nuostabios asmenybės, kurių akise aš galėjau matyti, kaip jiems svarbu visa tai, kas vyksta. Vienos iš jų akise buvo susikaupę ašaros, o tai pripildė ir mano akis ašaromis. Ašaromis, kurios gimė mūsų bendros maldos artumoje, išgyvenant visą šį nuotykį drauge, pasitikint vieniems kitais, būnant artimais vieni kitiems. Ir galiausia paskutinė gera naujiena, kuri man širdžiai brangiausia, nes esu katalikas. Man susidarė įspūdis, kad katalikų bažnyčia išgyvena tikrą atsinaujinimą. Šis popiežius turi nuostabią charizmą, nepakartojamą drąsą. Jį tikrai reikia remti malda, kadangi su šiuo žmogumi katalikų bažnyčia tikriausiai žengs tą atsivertimo žingsnį, kurio Jėzus tikisi iš jos. Jėzus Kristus negalės paimti už visų 5 rankų pirštų, jeigu visose bažnyčiose neįvyks atsivertimas. Būtent šį klausimą ir nagrinėjo pirmoji ekumeninio dialogo grupė Lidumba. Nuostabus jų maldų ir apmąstymų darbas vyko 50 metų Notre Dame de Dombe abatijoje, kurią mums vėliau patikėjo vienuoliai cistersai. Galima sakyti, kad Lidom grupė apibrėžė 4 didelius žingsnius arba 4 būdus suprasti vienybę, tačiau jie vis dar lieka žingsniais, kuriuos reikia įsisąmoninti. Pirmas etapas – vienybė prisijungiant. Jau nuo senų senovės katalikai sako, reikia, kad protestantai sugrįžtų. Reikia, kad jie grįžtų kaip sūnūs palaidūnai. Reikia, kad protestantai grįžtų į motiną bažnyčią, į katalikų bažnyčią. Tačiau protestantai sako, kad reikia, kad katalikų bažnyčia galiausiai priimtų reformą ir tuomet visi tapsime reformuotais. O ortodoksai visuomet sako, jūs protestantai panaikinote kai ką, jūs katalikai pridėjote kai ką, tačiau mes išlikome ortodoksais. Taigi, kai visi sugrįš į ortodoksiją, galiausiai tapsime viena bažnyčia.
Ir taip vyksta jau 15 amžių, o 2000 mečių tėkmėje 15 amžių labai daug. 3/4 laiko praėjo veltui, buvo trypčiojama vietoje, nejudama į priekį, o dabar, kas nuostabiausia, viskas pajudėjo, jaučiamas žymus progresas. Antras etapas – vienybė kaip paslaptis. Antrojo pasaulinio karo metu atsirasdavome kalėjimuose. Dažnai liuteronų pastoriai kalbėdavo su katalikų kunigais. Jie drauge daug kalbėdavosi ir vylėsi, kad kada nors dirbs drauge vardant vienybės, nes jautė, kad susiskaldimas įtakoja taiką pasaulyje ir kad karas taip pat yra tokio susiskaldimo vaisius. Taip gimė didelė viltis. Bet nelaimiai ši viltis nebuvo puoselėjama, nedaug te buvo pasistengta. Tuo metu vyravo labai garsaus pastoriaus Begner išsireiškimas apie neperžengiamas sienas, o tai reiškia, kad tarp mūsų bažnyčių tvyrojo neįveikiamos sienos. Širdies gilumoje sakydavome, vienybę atrasime danguje. Vienas pastorius, kurį pažinojau, juokaudavo, didžioji dauguma krikščionių jau susivienyje, nes jie jau danguje. Iš tiesų, jei mes šiandien netikime, kad šioje žemėje regima bažnyčios vienybė gali būti pasiekta, tada mes paneigėme Jėzaus maldą. Netikime jo žodžiais. Netikime, kad jo Jėzaus malda gali būti išklausyta. O Jėzus prieš mirdamas kalbėjo, Tėve, tegul jie bus viena, kad pasaulis įtikėtų. Jėzus mirė taip pat už regimąją Kristaus kūno vienybę. Nereikia paversti jo mirties niekais. Mes tikime, mes norime tikėti, kad jo malda bus išgirsta. Trečias etapas – įvairialypė vienybė. Yra trečias būdas žvelgti šiuos dalykus. Jį galima pavadinti įvairialypę vienybę. Kai kas sako, reikia priimti save tokius, kokie esame. Tokiu būdu gauname šiek tiek neapibrėžtą lanksčią visumą, kur susitinka visos bažnyčios. Visi gerai sugyvena, nes yra krikščionis. Tuomet, jeigu norime ryte švęsti su ortodoksais, einame ortodoksų liturgiją. Jeigu vakare pageidaujame dalyvauti dideliame charizmatinio atsinaujinimo susirinkime, arba norime melstis pas evangelikus, einame melstis su jais ir panašiai. Dauguma jaunuolių šiandien sako, mes esame tokie, kokie esame, visi krikščionys. Ir koks skirtumas, ar esame protestantai, evangelikai, katalikai, liuteronai ar dar kas nors. Tačiau šiame susimaišyme yra kažkas dviprasmiško. Ar tai nėra gan pigi ir lengvabūdiška vienybė? Ar tikrai tokios vienybės troško Jėzus? Tai klausimas, kurį turime savo užduoti. Ketvirtas etapas – vienybė pasiekta dėka bažnyčių atsivertimo. Čia Ledom grupės darbas puikiai pasitarnauja ir eina išvien su Teilhardai Chardin evoliucijos teorija. Čia matomas nuostabus darbo nuoseklumas, sprendimas, kiekviena bažnyčia turi išgyventi atsivertimą. Tai bažnyčių atsivertimas, graikiškai tariant metanoja. Reikia, kad mūsų broliai, protestantai, reformatai taptų labiau krikščionimis, kad ortodoksai taptų labiau krikščionimis, kad katalikai taptų labiau krikščionimis. Reikia, kad visi labiau priartėtume prie Kristaus. Ir jeigu tikrai priartėsime prie Kristaus, įvyks tai, kas jau dabar pradeda po truputį vykti. Šio mėnesio Dievo žodis yra Jono Evangelijoje 12 skyriaus 32 eilutė. O aš, kai būsiu pakeltas nuo žemės, visus trauksiu prie savęs. Melskimės už savo pačių bei mūsų bažnyčių atsivertimą, kad artėdami prie Kristaus sugebėtumėm pranokti susiskaldimus ir susitiktumėm lyg broliai. Tegul Viešpats mums leidžia patikėti šiuos vienybės stebuklų, bei parodo, kuo galėtumėm prisidėti, kad jis įvyktų.